kitos pusės mes atsisveikiname ir šiandieną esame surintimi tam tikrame džiaugsme. Nes žinome, kad žemės keleivio viešpaties ir žmonių tarno, Dievo žodžio ir žmonių tarno vargai šioje žemėje baigėsi ir jo jau nebekankins žemiški vargai, nebespaus nuodėmė, nebespaus rūpesčiai, jo širdies nebeslėgs joks judesys ir jau jo akyse niekuomet nesuspindės ašaros. Dabar jau jisai yra nugalėjęs. Ir jo paskutinės gyvenimo savaitės, kurios praėjo jūsų apsuptyje, artimųjų apsuptyje, Tomo, Dalios, giminių, genčių apsuptyje, taip pat jis buvo palydėtas kunigo Reinholdo su Kristaus kūno krauju, su atgaila, susitaikymu. Visą tai, tas išlydėjimas, jis buvo labai šviesus ir iš tiesų tai pats geriausias krikščionio išėjimas iš šio pasaulio, koks tik tai gali būti, užveriant duris viskam, kas trapu, viskam, kas virsta durkėmis ir pelenais, ir atveriant duris Dievo karalystėje pelnyti mums avinėlio ir kliaudos, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus krauju, to viešpaties, kuriam Liudvikas Fetingis daugelį dešimtmečių savo gyvenimo tarnavo. Didžiausia mano svajonė dirbti evangelikų liuteronų kunigu. Ačiū viešpatie, kad kunigui Liudvikui davei troškimą ir davei įvykdymą. Suteik jam ramybę ir poilsį tavo artume. Kadangi buvai ištikimas mažuose dalykuose, aš tau pavesiu didelius. Eik į savo šeimininko džiaugsmą. Viena poetė yra rašiusi: ant tavo liūdesio svarstyklių aš padedu saujelę džiaugsmo, kad saulė širdyje nušvistų ramybę ir palaimę rastų. Mili Liudviko vaikai, artimieji, mila Plikių parapija, gerbiamas vyskupe, mili kunigai, broliai ir seserys iš arti ir toli atvykę į šią atsiskyrimo valandą. Palydėti į amžinybę be liūdesio, bet su viltim mūsų mielą kunigą Eivą senelį Liudviką Fetingį. Maždaug bemaž prieš 50 metų jis atvyko į šią negausią Plikių parapiją tarnauti kunigų. Parapijiečių čia nebuvo gausu, o bažnyčia nemaža. Tad daug rūpesčio buvo šiam kunigui. Ir važiuodavo pro šalį ne kartą sumatęs ir daugytus langus. Ir stogas tekėjo,
ir vargonus reikėjo atstatyti daugelį kitų darbų. Tad jaunas ir energingas kunigas, sekdamas Kristaus pašaukimu, jis tarnavo, jis darė tos visus darbus ir ne tik tai tuos. Jis rūpinosi ne tik tai pastatu, bet jis rūpinosi bendruomenę, parapiją. Jis būrė jaunimą į pučiamųjų orkestrą, į chorą ir šiandien mes gyvai matėme, kad tai buvo jo darbai. Jis garsino šitą parapiją savo darbu, keliaudamas su choro orkestru, ne tik tai po parapijas Lietuvoje, jų šventės, bet taip pat ir Vokietijoje, Čekijoje ir kitur. Kunigas Liudvikas irgi tarnavo Dievui talentais, tarnavo Dievui ir bažnyčiai, ir žmonėms, kuriuos Dievas jam buvo davęs nuo pat jaunystės. Kaip tame Jėzaus palyginime, šeimininko duotas talentas neturi žemėje būti užkastas. Jis turi eiti į apyvartą ir turi nešti vaisius. Dievas kviečia tarnauti kiekvieną žmogų, savo gyvenimu, žmonėms, tėvynei ir Dievui. Mes esame labai skirtingi ir kunigai esame skirtingi. Nesame vienodi. Skirtingos yra mūsų dovanos duoti mums talentą. Tačiau, jeigu yra duotas kvietimas, negalime jo atsisakyti.
tėvas, senelis, kunigas, bendrakeleivis. Liudvikas užmigo Viešpaties rankose ir jis maldomis gyveno ir giesmėmis, ir su maldomis giesmėmis iškeliavo. Ir dabar giesmės jau kitokios skamba jo širdyse ir lūpose. Mes taip pat išlydime jį su giesme, prisimindami, kad jis yra pakrikštytas Dievo vaikas ir šventuoju krikštu yra pašauktas būti amžinai su Kristumi. Ir taip raštas sako, kasgi mus atskirs nuo Dievo meilės, Jėzuje Kristuje, nei mirtis mūsų neatskirs. Viešpats pašaukė Liudviką iš šio pasaulio ir mes pavedame jį Dievo maloniai ir guldame jo kūną į Dievo dirvą, žemę į žemę, pelenus į pelenus, dulkes į dulkes, tvirtai tikėdami prisikėlimu amžinajam gyvenimui per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, kuris galiausiai mūsų vargingą kūną pakeis ir padarys panašų į savo garbingąjį kūną. Liudvikai, į žemę tu esi imtas ir į žemę vėl sugrįžti. Ir Viešpats Jėzus Kristus prikels tave paskutinėje dieną. Ir Viešpats laimina tavo išėjimą ir tavo įėjimą dabar ir per amžius, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Tai kalba Viešpats, aš gyvenu. Dabar pasilieka šis trejetas, tikėjimas, viltis ir meilė. Tai didžiausia jų yra. Klausyk neregėjo, klausyk negirdėjo, kad žmogus įstrigė nežėjo, Viešpats parakit jiems, kurie jį myli. Viešpats sako, lūpus šitumas iki mirties, įduosiu tau gyvenimo vainiką. Grąžini mus į dulkes, sakydamas, sugrįžkite mirtinį. Hebrajams Dievas mums primena, prisiminkite savo vadovus, kurie skelbė jums Dievo žodį, prisiminkite jų gyvenimą, laikykitės jų tikėjimo. Amen. Aš atpirkau tave, aš pašaukiau tave vardu. Ir tu esi mano, sako visadarintis Dievas. Viešpats Jėzus kalba ir įsigąsta, kad širdis apie Dievą, tikėkite ir mane, mano Tėvo namuose daug daugiau. Mirda
iškartis anksčiau. Tu esi viena, mano pagalba. Dieve, tu žinai viską, kur man skauda. Teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neves mūsų į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Laimina tave ir tesergėja tave. Viešpats Dievas taip šviečia tave savo veidą ir tesie tau malonus. Viešpats Dievas te pakelia savo veidą į tave ir te suteikia tau ramybę vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Užuojauta Viešpaties.